Labas, džiaugiuosi, kad prisijungiai. Biblija sako, ieškok ir rasi, belsk ir bus atidaryta. Taigi raginu tiesiog dabar atverk savo širdį Dievui, klausyk jo ir būk pasiruošęs paklusti ten, kur tave ragina žengti tikėjimo žingsnius. O dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Galbūt net ne vieną pamokslą, gal keletą pamokslų netgi pasakysim, bet paskutiniu metu labai išgyvenu vidinį troškimą, vidinį norą kalbėti daugiau apie šventąją dvasę. Aš žinau, kad mes žinom, kad jį yra, mes žinom, mes skaitėm, mes Bibliją mokam, kai kurie mintinai, jeigu atmintį gerą turit. Bet mes vis tiek kalbėsim ir kai klausysit, klausykit širdim. Klausykit ne tik tai protu, jo žinau, iš šitą raštą lūtę skaičiau ir tą žinau. Klausykit širdim, klausykit šventosios dvasios pagalbą, prašykit, nes tos spragos, kurios jeigu atsirado, jos turi būti užkamšytos, jos turi būti atstatytos, nes laikuose, kuriuose mes gyvenam dabar, šiaip visada tai buvo, bet dabar pabrėžiu, joks žmogus, pasakysiu, iš lieto, joks žmogus, žemė šioj, vadinkis tu kaip nori, krikščionių, pagonių, ko nori vadinkis, joks žmogus atsiskyręs nuo Dievo nepraeis, atsiskyręs nuo šventosios dvasios nepraeis, tiesiog, taip visada buvo, aš jokios naujienos nepasakiau, bet ypač galbūt dabar, ypač kai viskas sukasi, taip susimaišė viskas, kad jau ir protu dažnas krikščionis negali sudėlioti, kas yra gerai, kas yra gerai, nes tai skatina žmogų grįžti atgal ant kelių, ištiesti tą elgetos ranką, kur mes ir esam tokie. Mes esam tie, kurių jeigu ne, iš malonės nepasuotins ir nenuves, mes mirsime. Vakar dienos mana yra nuodinga. Jinai jau sukirmėlėjom ir šiandien vėl tiesi ranką. Kaip nieko nežinantis ir nesuprantantis, sakai, Dieve, iš čia ves mane, vat, kaip gėduojam dabar. Ir tai turėtų būti real deal, tai turėtų būti ne žodžiai, giesmės, arba Biblijoje pacituoti dalykai. Ne, tai turėtų tavo ir mano kasdienis gyvenimas būti. Ir jeigu to nėra, tai ateina Dievo baimė meldžiu. Ne tik meilė, baimė. Baimė tai nėra, kad čia kažkokia, kaip siaubo filmuose rodo, baimė, kuri išminties pradžia, baimė, kuri apsaugo mus nuo pikto. Baimė, kuri veda į teisingą kelią, nesvarbu, koks jisai siauras, nesvarbu, kol koks nesuprantamas būtų, vat šita baimė, tai ji bus, negali žmogus gyventi vien meilė, girdit. Tu ką, Vilma, pasakėjai? Dabar visas internetas kalba, tik meilė ir meilė ir meilė. Negali žmogus gyventi vien tik meilė. Jis nesupras iki galo. Turi būti ir Dievo baimė, nes Dievas yra mylintis ir teisingas tuo pat metu. Jis yra vynėlis ir tuo pat metu liūtas. Negalime viena pusė Dievo kažkaip veido judėti. Tai bus iškrypimas ir mes matom žmonės, kurie pasileido į malonę, meilė, malonė. Supranti, kad visiškai jau ne apie tą patį kalbam, ką kalba Biblija. Malonė, kuri leidžia tau daryti, ką tik nori. Kūnui plėtrotis, kur tik nori. Ir tai vadini malonė, tai yra kvailystė. Išsiverskit lietuvių kalbą ar rusų ar kokią nori. Tai yra kvailystė. Tai Biblija sako, jokia nemalonė. Malonė mus įgalino gyventi šventai. Kovot su kūniškumu, nugalėt, kryžiuot kūniškumą. Va, tai yra malonė, kuri veikia meilę, gailestingumu. Suprantat, mes einam meilę ir Dievo baimę, koja į koją. Tada eisim teisingai ir negali Dievo baimę vien gyventi. Ar jūtum Dievas toks, kur su šakėm laukia, prismeik tave, kai tu tik klaidą padarysi. Irgi netiesa. Turėjai dvi pusės eit kartu. Tada pamatysi iš tikrųjų, kur Dievas gali tave nuvest ir mane. Aš pirmiausia perskaitysiu porą rašto vietų. Mes ant jų ir statysim čia tos kertinės pagrindinės. Ir šiandien porą momentų noriu išryškinti. Perskaitykime iš Evangelijos pagal Joną 15 skyriaus 7 eilutė ir paskui 13-14. Jono 15 skyriui 7, 13, 14. Okay. Niekas neturi didesnės meilės kaip tas, kuris savo gyvybę už draugus atiduoda. Jūs esate mano draugai, jei darote, ką jums įsakau.
14 skyrių Jono Evangelijos 23-27 eilutės perskaitykim. Jėzus jam atsakė, jei kas mane myli, laikysis mano žodžio ir mano tėvas įmylės, mes pasieteisime ir apsigyvensime. Kas manęs nemyli, mano žodžių nesilaiko, o žodis, kurį girdite, ne mano, bet tėvo, kuris mane siuntė. Šitą vietą sustokit, tiesiog įsidėkit iš karto į širdį, nes tai, ką toliau kalbėsit, turi būti šituose rėmuose. Šventoji dvasia, kuri yra atsiusta tėvo, jeigu tu esi Kristus, jeigu tu susitaikiai su Dievu per Kristų, tavyje gyvena šventoji dvasia, tai Biblija mokina. Ir sako, šventoji dvasia, kai neatei, žiūrėkit, sako, būkit atidus, jinai veiks žodžio rėmuose, jinai veiks mano rėmuose, kaip Jėzus fizinis žodis vaikščiantis buvo tada, mes dabar turim Bibliją užrašytą, kuris yra Jėzaus žodžiai, Dievo žodžiai, ir sako, iš karto įsidėmėkit, jinai jims iš to, kas yra mano. Kas pasakyta, jūs negalite sakyti, kad mane Dievo dvasia veda, aš girdžiu Dievo balsą ir tai netitinka Dievo žodžio tiesos. Jūs negalit, girdit? Aš pabrėžiu, nuo pat pradžių, nes tai, ką toliau kalbėsiu, jeigu nėra šito pamatinio dalyko, jūs galit nukrypti tikrai į įvairias dvasias, kuris yra ne šventoji dvasia, kuri gali labai puikiai imituoti šventąją dvasią, bet tai nebus Dievo dvasia. Jinai gerbs parašytą Dievo žodį ir mes, kurie sakom, kad tikim, aš noriu paklausti, kuom tu tiki, kas tavo autoritetas, kuom tu rėmi savo tikėjimą, į ką tu rėmiesi. Ar tai yra tas pamatas, apie kurį čia Jėzus kalba, jeigu tai ne Biblija, ne Dievo žodis, nesakyk man, kad tave veda toj vietą šventojo dvasia ir savo nesakyk ir kitiems nemeluok. Tai negali būti, tiesiog. To negali būti. Aš pamenu, kai tik tai įtikėjau, aš tikėjau namuose ir aš Dievo dvasia prabilo susirasti tą naują testamentą, aš pasakau istoriją, susiradau, bet aš metus laiko maždaug į bažnyčią nevaikščiojau, aš negirdėjau jokių pamokslų, nes aš tikėjau ir išvažiavau į Angliją. Angliškai gerai nemokėjau, vienu žodžiu, metus laiko aš tiesiog turėjau savo naują testamentą, kurį iš kažkaip gavau ir šventą dvasę. Bet aš pamenu, tikrai daug klaidų buvo, tikrai daug klaidų ir dabar, kai atsuku daug, kur priešas vedžiojo mane, man galvojant, kad tai buvo Dievo dvasė. Bet kada aš sutikrinau su Dievo, aš supratau, tada tu sustoji, apsisukis, ne. Taip negali būti. Aš, pavyzdžiui, vienas iš jų buvo, tai labai toks humanistinis, toksai geras priėjimas, geresnis nei Dievo, kad pas Dievą kelių gali būti daug, ar ne? O tai ką norit pasakyti musulmonai? Neįsigelbės? O tai ką norit pasakyti krišnaistai, budistai, dar kokie narsistai, kur norit, kitą prasme, juk jie taip atsidavė, juk jie daugiau pasišventė negu krikščionys dažną kartą. Juk jie ieško Dievo, juk jie eina to keliu, jie aukoja, jie meldžiasi, jie daro. Tai, o tai ką nori pasakyti, jie nenueis pas Dievą? Tu ką nori pasakyti, kad tas kelias, kurie juo eina, yra klaidingas? Kaip skamba, ar ne? Atsakymas taip. Nenueis. Kodėl aš taip dabar aiškiai sakau? Todėl, kad Biblija sako, Jėzus, ar ne, taip sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Ir niekas nenueina kitaip pas tėvą kaip tik per mane. Ir taškas. Kol aš to nebuvau perskaičius, man buvo labai priimtina ir iki dabar daugiau priimtina žmogiškai. Kažkaip žmogiškai gražiau atrodo. Pasakyt, nu ne, nieko, tu Krišna, tu Muhameda, tu dar kažkaip susitiksim pas tą patį Dievą. Bet tai netiesa, brangieji. Kodėl aš tai sakau? Tai, kad Biblija taip sako. Yra vienas kelias ir mes turim, jeigu mes skelbiam evangeliją, jeigu mes sakom, kad sekam Dievo dvasia, mes negalim kitų kelių eiti, mes negalim prasiplėsti, nes tai būtų nu, kažkaip priimtiniau žmonėms. Iš tikrųjų mažiau persiekiojimo, man neatrodytų toks kažkaip siaura protis, ar ne, nu, tai būtų platesnio mąstymo, būtų kažkaip prasiplėskim, būkim plačiau. Būkim atviro širdies, bet būkim labai labai budraus proto ir mūsų protas turi būti paremtas Dievo žodžiu, ne nieko kito. Ir man teko gilauti, aš turėjau atsiprašyti ir tų žmonių, kuriems sakiau nieko tokio. Nu, tu tą tiki, aš tą tiki, okay, mes vis tiek apie tą patį Dievą kalbam. Ne apie tą patį. Ir taškas. O kodėl tu taip kategoriškai kalbi? Todėl, kad tai parašyta.
Ir arba aš tikiu tuo, arba ne. Ir jūs kiekvienas savo turite atsakyti. Jeigu mes dar vis bandom žmonėm kažkaip įtikti ir pasigerinti, pasigražinti, būti geražesni negu Dievas, mes neįsilaikysim, brangieji. Mes radikalus turim būti Dievo žodžiui, tada mes būsim vedami šventosios dvasios, aš jums garantuoju, ir jūs niekur nepaklysit. Jeigu jūs padarot kompromisus su Dievo žodžiu, kuris visada atrodo neįmanoma žmogui įgyvendinti, visada. Žmonės, kurie seka Dievu, man visada pasakys, neįmanoma Dievu sekt. Čia ne mano jėgom ir ne mano pastangom, tada aš sakysiu tikrai, tu tikrai seki Dievu. Jeigu tau įmanoma juo eit pačiam, tai tu ne Dievu dar seki. Tu daugiau savo kažkokiam gerom idėjom, pastangom, pasigerinti, ten geresniam būti, nu dar kažkiek gali, ten ką rūkyti numesti, ten dar ką nors numesti. Nu kažkiek gali, bet kai tu Dievu seki. Tu supranti, oh my God, visą tą storą knygą įgyvendinti. Aš kelių puslapių nesugebu. Ir that's okay. Tavo dalis yra tikėjimų judėti, tavo dalis yra pasakyti, bet autoritetas vis tiek yra Dievo žodis. Nesvarbu, ką man mokykloj, mano draugai sako, kas jiem populiaru, kas madinga, jeigu netitinka tiesos, tai ne man kelias, ne man, padėk man šventoji dvasia. Taip eidama, čia yra siauras kelias, brangieji. Siauras. Jis sako, nedaugelis net randa, dar ir rast reikia. Ir dar einant ten, tu labai atsargiai ne. Ten tikrai reikalinga Dievo jėga. Bet jis visada bus, kur yra gerbiamas Dievo žodis. Ten, kur yra autoritetas Dievo žodis, jeigu tavo namuose, tavo šeima autoritetas yra Dievo žodis, aš garantuoju, tu liūdėsi pilną burną Dievo stebuklus. Tiesiog kitaip būt negali. Kitaip būt negali. Tu gerbi tai ir sakai, come on, Dieve, vesk. Vesk. Žinau, kad man neįmanoma, bet tau įmanoma. Aš nežinau, kaip tu vėl šitą padarysi, bet aš pasakysiu visiems, kaip tu tai padarėjai. Bet aš in, aš važiuoju. Randat. Ir pabaigiam toliau. Jono 14:23 jau perskaitėm, toliau einam 24. 25. Aš jums tai pasakiau, būdamas su jumis, o godėja šventoji dvasia, kurią mano vardu tėvas atsiūs, mokys jūs visko ir viską primins, ką jums sakiau. Taip, toliau. Aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Ne kaip pasaulis duoda, aš jums duodu. Te nebūkštauja jūsų širdis ir te neįsigasta. Gerai, užtek šiandien šitos vienos, kitą kartą ar kitą perskaitysim. Čia Biblija aiškiai sako, čia Jėzus sako, aš jau jūs mokiau, kalbėjau, ant to ir statysim, bet kai ateis šventoji dvasia, jinai jūs įves. Jinai parodys, jinai detaliai apreikš, jinai padės įgyvendinti visus tos dalykus, jinai pakels tuo metu tuos remo, tuos pašnipždės jausį ir įgalins jūs padaryti visą, kas yra reikalinga padaryti. Tik laikykite žodžio, tik laikykite, neiškirpkit, kitų evangelių nerašykit. Tai ne, ten nebus Dievas, ten nebus šventosios dvasios buvimo ir jėgos. Ir tris dalykus aš greitai šiandien prabėgsiu, kuriuos įsidėkite į širdį. Jeigu norit būti sekami, vedami šventosios dvasios, jeigu norit išmokti sekti šventąją dvasią, ką aš manau, kiekvienas krikščionis turėtų turėti kaip pagrindinį tikslą, žinai, noriu išmokti vaikščio su Dievu. Tai tikėjai, pirmiausia, noriu gyventi amžinybėje su Dievu, nu, išgelbėtas turi būti kažkur, bet tada antras turėtų būti, aš noriu išmokti, per šitą gyvenimą, kiek man duota, daugiau ar mažiau, vaikščiot su Dievu. Taškas. Čia turėtų būti visų mūsų malda ir troškimas. Dvasia iš tikrųjų taip yra. Jeigu tu atgimęs tavo dvasia ir nori, nu, vat, nori išmokti. Ir aš noriu pasakyti, tu mokysiesi visą likusį gyvenimą. Būtų, aš labai norėčiau pasakyti, žinokit, boys and girls, jau got it. Viską išmokau, žinau tiksliai, kaip veikia, viską moku. Nu, ne. Nu ne, žinau, yra daugiau. Bet taip, kaip buvo pradžioje ir dabar, yra geriau. Aš tam tikrus dalykus jau išmokau ir to pasiekoj, man nėra sunkiau gyventi, man yra lengviau. Ta prasme, nėra lengva iš išorės, bet aš kelią surandu jau daug paprasčiau, nes tam tikrus dalykus aš jau išmokau. Aš jau išmokau, Dievo dvasia parodė, išmokino ir aš žinau, kad yra daug daugiau. Ir taigi tris momentus tokius nešiokite su savim. Pirmas, jeigu norit eiti su Dievu per šitą gyvenimą,
Jūs turit pirmiausiai suvokti, vadink, tikėjimu priimti. Kiekvieną kartą, kiekvieną dieną ir kiekvieną situaciją. Dievo šventoji dvasia, jinai yra reali ir yra jinai su tavim. Pakartosiu. Ir dabar nekalbam čia apie kažkokią vizualizaciją, matykit, čia nusipiešim kažkaip, nau. Apie tikėjimo suvokimą. Tai viską keičia. Jeigu tu ateini į maldą, gerai, kažkas, kas esate senai bažnyčiai, tą pavyzdį matėt, kas tai prisijungia dėl jūsų parodysiu. Aš pamenu, čia senai buvo. Tikrai širdis mano, Dieve, noriu pažinti tave ir aš atsimenu savo tam kambarėlį, maldoju, ten meldžiuosi, kažkaip ar kalbom, ar kažkaip neatsimenu dabar. Bet matau tokį vaizdą. Tokį, aš nemačiau atviro regėjimo, bet kai aš sakau, matau vaizdą, tai kaip protė tavo mintyse, tai prabėga greitai mintys, kad net vaizdu pamatai, kaip tai atrodo, ar ne? Ir matau save, aš tai meldžiuosi ir visą tokią, Dieve, taip, Dieve, ir ten kažkur labai aukštai taip stengiasi pašok, pasiek, taip, Dieve, ir taip matau, žinai, Dievas taip man už šono, aš čia, va čia, jis įstovėjo, taip ir sakyti, aš čia, ir aš taip nustumiu ranką tą, ir taip, Dieve, ateik, ar girdi, Dieve, Ir vėl tą patį, taip aš čia, taip tris kartus mačiau, taip pastumiau, ir po trečio karto taip kažkaip šviesėt akysą, pradėjau, ką aš čia darau, į kur aš čia kreipiuosi, į kokį orą aš ten šaukiu. Aš net netikiu, aš net nematau. Dėl to ir negirdžiu. Nesuprantat, prisišaukti jis ten visatos ten kažkokiam gale. Telefoną neturi to, ta prasme, kur aš turiu. Nu, reikia kažkaip tikėjimo, nežinau kokio, kad susišaukti kažkaip, kad jis imtų ir atsakytų. Ir dažniausiai gaunasi toksai vienapusiškas, žinai, kaip monologas, atėjau pasimelsti, vienpusis linija tik į tą pusę, nes nesitikiu, man kažką atsakys, nes jis taip toli, gal ir sako, bet žinot, vėjai visokie viskas bangos, nu, dar jeigu per antrą dangų tą velnio reikia praeiti, žinot, taigi ten viską pavagė, visus atsakymus ir viską ir sustoja su liktuo. Tai va, dėl to ir negirdžiu. Bet jie, Dieve. Ir nuo tos mintės, nusimė, viskas keitėsi. Aš spėjau, Dievas ne ten. Jis ir ten, jis visur esantis. Bet ne ten man reikia, aš jau, iš čia. Suprantat, iš čia. Ir kai aš meldžiuosi, dabar aš nesakau, šventoji duose, labas rytas ir žinau, iš čia. Jam nereikia rėkti. Žinau, kitas iki, kai būna tos maltas, atrodo, kuo daugiau garsiau rėksiu, tai visi kažkaip išgirs. Tai čia taip darosi, kai atrodo, jis ten toli, žinai, kai rėksi garsiai per visatą, kažkaip išgirs. Bet kai jis čia, jis tavo kiekvieną mintį girdi, net nepasakius, jis kiekvieną tavo širdie šauksmą girdi, judesį tavo girdi, jis vis net nepasakius garsiai iš čia. Tai iš esmės viską keičia. Mano maldos nuo tos akimirkos radikaliai pasikeitė. Aš tik pasakydavau Jėzau ir iš čia. Aš negalėdavau neverti, aš negalėdavau jo nejaus, aš galiausiai ne fiziškai, bet aš galėdavau, dabar ne apie jausmą vėl pasakysim, bet iš to, bet tu net žinai, kad žinai iš čia. Ir tu tada aiškiai girdi. Tau netrūk, tu tiki, tu tiesoji, nes Biblija sako iš čia. Jis ne visatos gale kažkur neprieinamas tėvas. Iš čia sava dvasia šventaja. Jis girdi, jis mato ir jis kalba. Kada kalba, kai tu geras, kai nepadarai nieko blogo, visada kalba, ypač kai blogą padarai. Nes, žinau, užsibuvęs ten labai pavojinga. Jis kalba. Ir kai aš jį kreipiuosi, aš tikiuosi atgal atsakymą. Ausis atvira. Čia yra tikėjimo momentas. Ir mes, kai kalbam tikėjimo, brangieji, nes Dievas tik tikėjimu veikia malonę, per tikėjimą, ar ne, veikia, velnės veikia naudodamas mūsų jūslingumą. Jūslingumą, kaip jis meluoja, kaip jis sako, nu, vat, Dievas čia, bet tu nejauti jo, tu nematai jo, tu negali jo pačiupinėti, tu jo logiškai negali suprasti kelių, nes kitas iki, kai pasitikiu Dievu, atrodo, nu,
Ir vėl tu netem pasukai, Dieve, ir vėl su tuo Lozoriaus variantu. Nei laiku, nei vietoj, atrodo. Velnės ir mūsų kūnas, jisai veikia per juslingumą. Jam reikia pamatyti, jam reikia užčiuopti, jam reikia logiškai susidėlioti viską, jam reikia užuos, tada jisai sakys jo, tikiu. Dievas sako tik vieną, tik tai, kas pasakyta, žinok, tas ir yra tiesa, tau nereikia to jaust. Dažna kart būna, kad mes judam tikėjimu, pradedi ir suprast jausmu vos ne. Bet čia yra kaip pridėta, čia ant to negali statyti. Ant to net pavojinga yra statyti. Jeigu nori tik tai jausti, jį galit jausti. Aš žinau, kaip ir velniai ateina ir kaip jos puikiai gali jausti. Ir jie nesislėpia, jie gali pasirodyti visam tavo jislingume, jeigu nori. Net to mes ieškom, mes judam tikėjimu. Ir kai aš žinau, jis yra, jis yra. Aš išeinu rytą, susitiksiu Dievu ir aš žinau, kad jis niekur neišėjo, jis yra. Jis ko tik dabar niekas netrukdo. Tu ir aš, Jėzau, mes dviese. Mes einam per šitas pievas dviese, tu ir aš. Ir aš galiu širdį atverti ir aš žinau, jis man atveria. Aš žinau, jam išliet galiu viską, kas yra ir jis man atsako, iš čia. Jis su manim ir už mane. Tai Biblija sako, iki pabaigos gyvenimo. Ir žinot, šitoje vietoje sako, jeigu netapsit kaip maži vaikai, neįeisit į dangaus karalystę. Nėra čia labai mažų vaikų. Ai, yra va ten vienas. Matau, du. Jeigu aš 3 metų, ar ne, pasakyčiau, kad, jeigu dar tėvai nepasakė, tarkim, kad čia yra juoda spalva, jinai sakytų, čia juoda spalva. Ar taip? Nes jinai tikės, suaugus, jinai tikės tėvų, tėčių, mama. Ir to, ko mes išmokysim, jie tikės. Suprantat? Ir Biblija sako nuostata tokia, jeigu parašyta, sakykit taip. Ne taip, kai mes paaugam ir mes jau viską suprantam, mokslas išaiškino, žmogus suprato, ištyrė visatą, iki Dievo pasikėlė, kadangi nesuprato, tada nusileido ir savo teoriją užrašė, kad Dievo nėra. Nepavyko nusižemė, nepavyko tapti mažu vaiku, reikėjo išvesti teoriją, kad pateisint savo ten supratimus visus. Na, no, sako, jeigu netapsit kaip maži vaikai, jeigu aš sakau, tu esi Dieve. Viskas. Ir man nereikia nieko išvedinėti, man nereikia nieko paaiškinti, pasiaiškinti. To vaikiško tikėjimo. Aš, pavyzdžiui, ir jūsų tarpę, kada matau tos vaikiškus, pavyzdžiui, Timai, ir tavo toks, atrodo, toks didelis vyras aukštas iš to, ir ta vaikiška širdis laikykia iki gyvenimo pabaigos. Kas bevyktų, mokytis va taip nuo širdžiai, jeigu tu Jėzau sakai, jeigu tu sakai, pasiimti ten dėžę įrankių. Kažką jau reiškia sakai. Jeigu tu Dieve sakai, smulkmenose detalėse, nebūkit dideli, netapkit dideliais vyrais ir moterim tą prasme. Tikėjimu netapkit, taip išmanimu, sako jo, bet tikėjimu, mane dažnai, pavyzdžiui, pradžioja žmogus, kada pradeda kelionę, paklausė, patarkit man, ką man daryt, kad eiti, ką man dabar daryt, kai aš jau įtikėjau. Vieną iš pirmų visada pasakau atsakymą tokį, tik tai netapk dideliu žmogom savo akise. Prašau, kai jau perskaitysi Bibliją, žinok, tu daugiau nesupratai, kaip supratai pradžioje. Tu tik žinai, kas parašyta. Kai jau turėsi porą liūdimų, kai jau išklausysi pamokslą, jau ten kokius, porą, nu netapk didelis. Taip žinok, kai pradėjai, tai pabaig. Dievas yra tas, kuris vienintelis žino, ko tau reikia kasdien. Laikyk širdį vaikišką ir nuo širdžią. Dieve, tu man gali. Tai yra pirmas. Ir būdėkit šitoj vietoj. Ir viens kitam padėkit. Žinot, būna, tas pats kitas iki net nematai, bet kai mes bendraujam vienas su kitu, ir tai matai, žinai, kai jau pažinimas pučias, jau tas toksai balionas, žinai, jau taip, žinot. Jo, Dievas, jau man tą Dievas pasakė, ir tą Dievas pasakė, ir žinok, jau reikėtų, tai, nu taip turi, va tu taip ir taip daryk, o tu va šitaip, ir tai va taip reikia, šeimoje va šitaip, žinot. Ir tai, ir man Dievas pasakė, ir man viską pasako, ir apie tave viską pasako. Tai, tu net nežinai, kas pas tave ten darosi.
Bet man Dievas pasako, nes aš su Dievu bendrauju ir jis man viską rodo ir viską aš didysis pranašas. Nu taip nepaskai garsiai. Iš to bet aš žinau. Tai kai jau taip vyksta, žinokit, tai su visa meilė ir pagarba, taip ateini, adatytė tokia, nešiokitės dvasinė iš to, taip ateini ir taip su visa meilė, come on. Negi jau pagalvoju, kad tu čia viską jau supranti. Toks nepamokamas pasidarai, niks pamokyti jau tavęs negali, vargas. Vargas, brolau, nu, ar tu nori dabar, nu, ten, sako, tas, kuris starėsi, stovi, žiūrėjai, kad jau nenukristum, tai žiūrėk, žinu, atom pačios briaunos, brolau, come on, čia pavojinga, išpūsk orą, nes čia oras, ne dvasia, dvasia taip netrodo. Dvasia, kai vedo, tu kiekvieną kartą dedi, kaip Paulius sako, nieko nežinau, galiausiai jau tik Kristų nukryžiuota, čia pabaigoja jo kelionės. Pradžioje dar jis kai ką žinojo, jis, tu eini su Dievu, kiekvieną kartą Dievo baimingai, tu dedi kiekvieną žingsnį, ir Dieve, čia tu, o va čia va tu, ne tai jo, žinau, ir čia Dievas, ir čia Dievas, ir čia Dievas, ir čia Dievas, haleliuja visur Dievas, nu ne, nes tu kūne gyveni, tu susiduri su savo flesh, kurie bejoja, tai yra gerai. Ir tu eini nuolankiai šventoji dvasia, ar tikrai tu, paliudyk man, okei, ką žodis sako, okei, Dieve, ar tikrai man tą sakyt. Tai eini Dievo baimingai, jeigu eini su Dievu. Okay. Antras momentas. Mokykis pavest savo valią į Dievo rankas. Pirmas, aš žinau, kad jis yra. Aš žinau, kad jis yra ir niekada manęs nebalės. Jis vienintelis man tai išmintį suteiks visur, kur reikia. Ir antras, pavest valią. Čia yra sunkiausias momentas. Čia yra tikrai sunkiausias. Skamba paprasčiausiai, yra sunkiausiai. Dėl kad viso kūniškumo ir nuodėmės prigimtis yra aš pats Dievas. Ir aš jau daug pamokslo esu apie tai pasakius. Žinokit, tai yra, ir perskaitykim, Evangelijoje pagal Joną 12 skyrių nuo 24 iki 26. Iš tiesų, sakau jums, jei kviečio grūdas nekris į žemę ir nenumirs, jis pasiliks vienas, o jei numirs, jis duos gausių vaisių. Kas myli savo gyvybę, ją praras, o kas nekenčia savo gyvybę šiame gyvenime, išsaugos jam žinajam. Kas man tarnauja, tegu seka paskui mane, ir kur aš esu, ten bus ir mano tarnas. Kas man tarnauja, tą pagerbs mano tėvas. Ir daugybė kitų rašto vietų apie tą patį kalbant, sako, tas, kuris laikysit, žinai, kaip Virgaudas šiandien paklausė, kam patinka, kai būna ne pagal jūs? Kam patinka, kai viskas tavo rankose, viskas saugiai, sudėliota, žėlės, ramu, reiškia, Dievas iš ten yra. Taip? Taip, pagal tvarką tavo, tai atsibūdai, tada dantys įsivaliai, tada ypač tokia bebriškos prigimties žmonės. Tvarka, reiškia, Dievas yra. Tvarka tai yra Dievas. Nėra tvarkos tokios, kaip aš įsivaizdu, nėra ir Dievo. Ar ne? Bet taip nėra. Taip nėra, Dievas visur esantis. Ir šitoj vietoj mes turim prieiti prie to momento, kur tu supranti, Dieve, ten ne mano valia, bet tavo valia. Ir aš žinau, kad dažną kartą mes būna paduodam tą valią, po to vėl pasiimam ją, žinot, jau atidaviu, ir žiūrėk, vėl parsinešu. Ir čia nieko nuostabaus, mes tiesiog mokomės tikėjimui įsidrasinti, kad Dievo rankoje mes būsim saugus tikrai, kad būsim tikrai saugus. Ir du tokie momentai, kurie išduoda, kad šitoj srity, bent jau, aš neskau visam gal gyvenime, bet tam tikroj srity, tu laikai savo rankoje. Tai yra du momentai. Vienas – baimė. Baimės jausmas, baimė, kuri paralyžuoja baimė, jinai rodo, kad toj srity Dievui nėra pavesta valia tavo, dar vis tavo valia. Tu gali melsis, Dieve, te bus tavo valia, bet iš tikrųjų tu pas laikai. Ir tu supranti, te bus tavo valia ir tu nepratesi, bet valia Dieve yra tokia, kaip tu žinai, kokia turi būti, aš tau sakiau. Ane? Ir tu, melsdamasis taip garsiai arba tyliai, nujauti, kad gali būti ne taip. Vat ir negausi tos mokyklos, ir negausi to vyro, kur tu galvoji, negausi to darbo, kur tu įsivaizdavai, ir nebus taip, kaip tu įsivaizdavai. Tu nujauti.
Ir tada kyla baimė. Tai reiškia, jeigu ne tai, tai kaip dar geriau? Tai kaip dar gali būti čiagi geriausia, kas gali būti? Ir Dieve, kitų žinai, o tu geriausio Dievas. O geriausia, taigi aš žinau, kaip turi atrodyti. Taip? Ir tada mes meldžiamės, ir tada meldžiamės, Dieve, te bus tavo valia, ir viskas slysta, ir tu taip... Padėkit, palaikykit mane maldoj, kažkaip slysta viskas, jau baisu darosi. Na, no. Šitoj vietoj, kai matai slysta ir matai, kad baisu darosi, sustoji ir sakai, Dieve, padėk mano eiti mano baimę, ko aš čia labiausiai bijau? Bijau, kad viena liksiu. Nu, kai, einu viena į priekį, viena. Niekada neištekėsiu, niekada neturėsiu vaikų, o to labiausiai bijau. Einu pirmin, nu ir ką aš ten randu, žinai, kad tu surasi kaip tikintis žmogus, Dievą. Jeigu tu galvoji, kad kaip moteris išsipildysi, kaip pagimdysi vaikų ir ištekėsi, tu tikrai išsipildysi, aš tau garantuoju. Dieną naktį pildysiesi, non-stop, užaugo vis tiek pildaisi ir nieko pakeisti jau negali, nes jau pavažiavai į tą pusę. Ir visi tėvai atsidūsta ir sakom, amen. Ar prisidėjo Dievo, kai vaikai gimė? Nu gerai, kai ištekėjai arba vedėjai, padaugėjo Dievo, kažkaip čia tos laimės. Bet mes vis teikime, supranti, ir mes, ir mus, ir vis zelnė su mumis žaidžia tada. Žaidžia per nepavestą valią. Bet jeigu mes atsistotum ir išdrįstum, atsistot prieš savo tos galijotus, kaip Dovydas kažkada, nu ir kas? Nu ir ką tu padarysi, man, nu ką blogiausia, užmuši. O ką reiškia užmuši krikščionį? Pas Dievą einu, vargai baigėsi. Čia blogiausia, kas gali būti. Aleliuja. Nu tai ko dabar? Tai ko dabar mums tai bijot? Nu kodėl mums tai drebėt? Nu kodėl mums velnės turi kontroliuoti? Virusai atėjo, karai ateina. O kas čia keisto? O jūs Biblijos neskaitėt? Ar tai neateis? Tai ateis. Ir dar daugiau bus į pabaigą. Nu ką? Ir kaip mums sakė gyvent? Į kampą užsispauskit ir bijokit iki galo gyvenimo pabaigos. No, jis sako, išstokit. Prieš lygos, išstokit. Karai, eikit, darykit, va dabar ką turit daryt ir darykit. Turit būti ten, darykit, vežti kažką, vežkit. Nesako Dievas kažkur eit, neikit, stovėkit ten, kur stovit, bet nebijokit. Nėra nieko žemėje šioj, ko krikščionis turėtų bijot, Dievas ten yra, jis sprendė viską. Jeigu nebus taip, reiškia yra geriau. Kas tas geriau, nebūtinai tavo akimis geriau. Aš irgi buvau susidėjus savo planą gyvenimo. Labai gera. Pasakyčiau, labai gera. Aš esu kūrybingas žmogus, žinau, ko noriu. Ir aš visą planelį buvau susidėjus. Ir kai aš pradėjau melsis, Dieve, te bus tavo valia. Aš taip atsimenu, kaip dabar. Taip paėmė mano Dievas visą planą surašytą punktais, visais spabraukta, va ten, va, reikia atkreipti labai dėmesį į šitą daugiau ir į šitą, šitą tik Dieve, dar šitą, jeigu praleis nieko, bet va šitas labai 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 svarbus, va čia įsitraukė savo sąrašą darbų, kur tu dėl manęs turi padaryti, ta viską, žinot, kaip būna, va, Dieve, palaimink. Ir taip, kaip dabar pasiimu Dievas, tai pasiima, nu, aš nemačiau tokio vaizdo, bet taip, tai buvo tikroviai. Ir tai pasiima tokį kaip raudoną tą markerį. Ir taip viską. Taip viską. Aš ir sakau viską. Ir tai buvo labai labai geras planas. Ir dėl specialybės, dėl visko. Taip ir kaip baisu buvo, jūs neįsivaizduojat, kaip baisu. Atsimenu tos pirmus žingsnius, kai Dievas sako, aš noriu, kad tu užbaigtum savo darbą, kur darei, kad tiesiog nedarytum to daugiau, ką darei pagal specialybę. Ir aš buvau jau įpratus tą, kad Dievas ką sako, reikia daryti. Ir aš sustojau. Ir praėjo metai, laiko, ir niekas nevyksta. Aš gal Dieve, jau tikriausiai prisigalvojau kažko. Einu gal kokio nors, kuo nors, kur nors administratorė kokia išmoksi būti, ar ko nors, nu ką galima, kažkokį įsilavinimą reikia turėti žemę, kažką daryti, reikia mokėti. Iš to ir po metų laiko prasidėjo lastelė, namų grupelė.
Wow, koks prabūdį. Koks Dieve tavo nerealus planas, man, nu taip jau. Tiesiog genialus. Tikrai geresnis nei mano. Aš jau nuo širdžiai pasakau. Ir tai nebuvo dienos, dviejų. Tai ne metų kelionė. Tu taip paini per tą. Tu žinai, kad tas kelias giliai viduj, tu žinai, tau ramu va čia. Bet kai žiūri iš išorės, kur tas Dieve geras planas. Nes mano protė geras ir jo protė geras prasilenkia, ar pastebėjot, prasilenkia labai dažnai. Ir tu žinai, kitas sakė, pasakysiu Dieve, naudok mane, daryk, ką norite, bus tavo valia, išsiūs mane į Afriką kur nors. Šilta gerai. Taip kaip čia. Išsiūs, gal į vietinį kaimą, kur gimėjai, šito ar dar kur nors, išsiūs kur nors, suriš tavo tokį visą, jums ir išsiūs. Taip Dievas nedaro, brangiai. Jam reikia tik atvirų durų ir jis paruošia. Jis manęs nevedė per dieną į ten, kur aš atėjau. Suprantat, jis diena iš dienos savo tobulą planą vykdė. Ir dabar jau galiu pasakyti, ar man viskas patinka, ką jisai daro? Ir ne. Ir aš kai sakau, jeigu būtų mano valia, aš kai maučiau ir žinau kur. Bet ne mano valia te bus, te tavo valia bus, dėl to esu čia. Jūsų paslaugoms. Bet nebūtinai man tai bus labai labai. Ir kaip pavyzdžiui, aš girdžiu, wow, ir dievo valia, ir kaip aš noriu tą daryti. Aš galvoju, Jėzau, kaip tai būna, man tai yra tikėjimo kelionė. Man aš atsimenu pirmus ir kartus, kai tu kalbėk, aš galvoju, Dieve, tu tikrai stovėjo šalia manęs kažkas, nes čia tikrai ne man skirtas žodis, bet čia buvo man. Ir dabar pradedu suprast, kad vis dėlto aš buvau pagimdyta tam, ką aš esu, ką aš darau, aš pradedu matyti. Aš supratau, kad ne tam aš buvau sukurta ir padaryta, taip kaip aš pradžioju planą visą turėjau, kur Dievas nubraukė. Tikrai ne, šitą jau žinau, šitą matau ir džiaugiuosi dėl to. Ir aš dabar suprantu, kad vis dėlto aš buvau tam pašaukta, aš buvau tam sukurta, aš buvau tam pagimdyta ir esu dėkinga už tai Dievui. Ar viskas lengva, ar viskas man patinka ir tinka? Ne, bet čia ne tas klausimas. Judėdama šventąją dvasę, būdamas vedama šventosios dvasios, tu gyveni pilna verti gyvenimą. Jis nelengvas. Taip ir iš vis gyvenimas nėra lengvas, bet tu jį gyveni. Tavo kiekviena lastelė gyvena, žinau, taip. Reikia tą, darysiu tą. Ir tu būsi su manim, tu mano atlygis. Tavo buvimas yra mano atlygis, mano džiaugsmas, mano pasimėgimas. O kas bevyktų iš išorės, te bus. Dėl su ta valia mūsų, mes pavedam valią, mes po kiek laiko įsigasnam kitas iki situacijų, vėl pasiimam, neįsigaskito, nebijokit, bet tikslas te bus, paves galutinai. Paves. Taigi baimė vienas yra, kas rodo, kad mes nepavedėm, tai reiškia, ką toj vietoj mes atgailavome, sakom, Dieve, atleis man. Čia ne baimė patrauk, Dieve, atleis man, aš nepasitikiu tavim. Baimė yra kaip faktas, kad aš nepasitikiu tavim. Aš valią rankoje savo laikau ir tada aš sakau, atleisk man Dieve, padėk, atverk man akis, bet aš noriu išmok pasitikėti šitoj srity, pasitikėti tavim Jėzau ir stovi tol, kol akis atsiveria ir kovoju su tuo, ko reikia, netikėjimas, tai yra tai, kas turi būti nurungta. Aš matyt noriu tave šitoj vietoj taip pat. Ir Dievas žino, kaip tai padaryti, tau tik reikia leidimą duoti. Ir antras momentas, kuris išduoda, tu nepavedęs toj srity Dievo valios. Tiesiog kūniški darbai nuodėmės tavo, nuodėmingumas. Jeigu tu ten kažkur vis dar meluoji, žinai, kad ten kažkaip tai... Ir tu tiesiog nepavedi tos srities Dievui. Tu neklausai šventosios dvasios. Tu vis dar kūnu važiuoji. Ir va, baimė ir tas nuodėmės jos eina kartu šiai paprastai. Nes visa, kad paprastai darom nuodėmingo, dažniausiai būna iš baimės, iš to šito nepavestos valios. Ir apie tai mes pakalbėsim vėliau, bet tiesiog tai irgi išduoda. Jeigu tu matai kažkurioje srity ir aš matau, aš kūniškai elgiuosi, nu vat kūniškai. Kūniškai santykiuose kažkas, nu vatau, negaliu kitaip. Nes aš nepavedžiau tos srities Dievui. Jeigu aš sakau, aš nemoku, aš negaliu mylėti savo žmonos, kaip Dievas ją myli. Vat kaip Dievas Biblijoje sako, vyrai, mylėkit savo žmonas. Bet aš negaliu jos mylėti.
Užtat aš jai ir taip pasakiau. Užtai aš jai taip ir padariau. Užtai aš va to ir nedaviau. Dėl kad tu nepavedė šitos ryties Dievui. Tu valios nepavedė savo Dievui. Tavo santykiuose ne Dievo valia meilėje žmogui šalia va tam artimam. Tavo valia. Bet kiek tau tinka, tiek darysi. Kiek netinka, nedarysi. O jeigu ir padarysi, gerai, tai susiskaičiuosi, kiek jau ten tu padarei dėl jo. Dabar jau jis turėtų daryti arba ji turi iš to. Kūniški darbai yra nuodėmingi darbai. Net pažinimo medis, jis turi gerą ir blogą. Tai tu 5 gerus padarysi, o po to 85 blogus. Atsilygint, nes jisai, nu va, tu investavai, o ji nedarė nieko atgal ir taip toliau. Nuodėmingi darbai, jie rodo nepavestą valią. Bet jeigu iš tikrųjų pavesta valia šitoj srity, tu klausai kiekvieną šventojų dvasę, ką reiškia mylėti mano žmoną, ką reiškia. Ir tu gausi mintis ir idėjas non-stop. Ir tada prieinam prie trečio punkto, paprasčiausia. Darau, ką žinau. Ar tikiu Dievo dvasę ragina mane daryti. Pakartosiu. Darau, matot, jau dėjom iki šito, jau girdžiu, nes pavedu savo valią, aš pradėjau girdėti aiškiai, smulkmenose, detalėse, padaryk tą, paskambink tam, parašyk tą, nunešk aną, tiesiog mes girdim tas smulkmenas, tos detalės. Ir trečias bus punktas, daryk, tiesiog daryk, sako, ne žodžio klausytojai, bet vykdytojai bus palaiminti. Ir kaip sakai, daryk, taip, daryk, vien žinoti nepakaks. Ir tas anekdotas dangui nepraslys, kur žinojau. Žinot, kad neblaiviam važiuoti nevalia. Žinojau. Tai kodėl važiavot? Nu, važiavau, bet žinojau. Negalima tai buvo, bet žinojau. Nu, vat ir pasiekmės. Prašom. Teisės. Taip gyvenime yra. Mes nepamatysim Dievo palaiminto vatovat gyvenimo pilnaverčio, nevykdydami to, ką žinom. Ir aš dabar nesakau legalistiškai perskaičiau, čia dabar reikia taip daryti, tai taip ir padarysiu. Ne, tu ateini prie žodžio perskaitys, sakai, kaip tai padaryti? Aš pavedu į tavo rankas, Jėzau, savo valią. Kaip man dabar mylėta žmona? Kaip man gerbta vyra? Ką reiškia gerbti dariu? Ką Dieve, aš iš tikrųjų nežinau. Ką reiškia kasdienybėj gerbti? Ir Dievo, ir tu kaip pavedi, ir tu tavo dalis aš darysiu, aš žinau, kad tai yra vienintelis kelias teisingas, vedantis į laisvę ir meilę. Dievo dvasia labai aiškiai kalbės. Ir tada tavo dalis padaryt. Aiškiai, patylėt, Vilma, patylėt. Dabar vėl patylėt. Patylėt. Ir vėl patylėt. Patylėt. Čia reiškia gerb, patylėt. Pradžiai bent, o paskui pritart. Pasigerėt. Nu čia jau aukštesnioji mokykla. O paskui garbinti vos ne kaip Dievą, nu kaip Sara, ne? Nu čia yra jau pasiekiamas su Dievu dalykas. Bet mes judam. Mes judam. Ir tai yra kelionė, tai yra fun. Tai yra good. Suprantate, tai yra iššūkis, bet tu judi gyvenimą. Gyvenimas, kada tu judi tikrai su Dievu, jis visas, kiekvieną lastelinį juda. Tai krikščionybė nėra kažkokia religinė forma su nurodymais tokiais, nu, punktas vienas, punktas du. Gyvenimas su Dievu yra kaip makaronai, aš nežinau, tai jau ilgi, kur susimaišo, atrodo, nežinai, koks galas, bet vieną va paimi, traukia tą dieną ir ištraukiai, pavalgiai, ir vėl makaronų krūva, ir nesuprasi, žinai, kuri šia dabar čia verdita. Ir Dievas sako, o dabar šito galą traukiau, jau, šitas šiandien trumpesnis buvo, to ilgesnis. Ir tai nėra betvarkė, tai yra gyvenimas. Gyvenimas Dievo rankai saugus, jame yra ramybė ir jame yra ta nežinomybė, bet sutikėjimu yra fun. Suprantat, smagu, nes aš žinau, kad bus gerai. Kad ir sunku, bet galiausia bus šlovė Dievui, bus gerai. Vėl važiuojam. Ačiū, kad žiūri mūsų laidas. Dievas veikia, daro stebuklus ir rūpinasi mumis kasdien.
Mes norime padėti tau gyventi tikėjimu ir padrasinti tave. Tad prisijung prie mūsų Facebook, Instagram bei YouTube puslapių. Ten rasi daugiau žinučių, video bei straipsnių. O daugiau apie mūsų veiklą ieškok lithuanianchurch.org. Pasidalink šią žinutę su kitais. Taip pat dėkojame už tavo dosnumą ir partnerystę Dievo darbuose. Mūsų finansiškai gali paremti apsilankęs lithuanianchurch.org/paremk. Pasilikime drauge.